Sveika, Indrė. Kaip mes čia vėl susitikom? Nežinau, neįsivaizduoju. Tai kelintą iš šuolį jau daro? Netgi pirmą. A, tai jau viskas aišku. Ačiū jūsų draugas šitas? Aš antrą kartą šoksiu. Labai gerai, tai antras mūsų vyras. Iš kur atvykom, Indrė? Iš Marijampolės. Marijampolės, gerai. Kokia proga gal dar pasakyti? Šiaip šuolio proga. Šuolio? Šuolio proga. Čia dar įdomu. Ir aplankyti kartu sesę. Sesę. Rado sesę vaikų namuose? Užmiršau. Sako, užmiršau, galėtumėt paklausti. Kai jie nežino, žinot. Šis vyras. Ko palinkėsit, žmonikiai? Sėkmės. Sėkmės. Sugrįžt. Sugrįžt. O jūs, draugai? Gero šuolio. Jo. Aš irgi tik tai gerų emocijų. Emocijų. Viršai. Tai tokia bloga namuose yra. Nu. Reikia. Davai adrenalino biškį palinkė. Reikia. Gerai. Eik tu savo, Ernestai, netgi, kad tu per štylių taip leidės. Nu, tu juvelyrai. Ką pasakysi apie dovaną, apie šuolį, apie... Fantastika. Apie savo kosmonautą. Daug jam bučkį, kad nusipelnės. Palinkėjimai kokie nors. Aš kartočiau žiauriai daug kartų.